God. Yes. Sveiki visi, linksmų švenčių. Su šiandienos video šiek tiek įsiterpsiu į savo įprastą grafiką, kas buvo pagal eilę nufilmuota jau prieš tai. Ir vien dėl to, kad norėčiau palinkėti jums linksmų švenčių, gražiai su šeima, su draugais, su artimaisiais atšvesti Kalėdas, smagiai sutik naujosius metus. Aišku, mane, jeigu norėsi, tikrai matysit, aš nemanau, kad darysiu kažkokią šventinę pertrauką nuo video, nes nesu didžiausias švenčių mėgėjas, pas mane vis tiek viskas, dažniausiai namuose vyksta, arba savo mieste, tai aš taip pat taip grįžtu namo ir turiu to laiko pamontuoti vieną kitą video. Tai tiesiog, kaip švenčių nemėgėjas, noriu palinkėti jums, kad jūsų bilietai būtų pilni prizų, kad jūsų teleloto bilietai atneštų jums daugiau nei vieną eurą ir nežinau, kad sektus konkursas ir panašiai. Ką daugiau aš galiu palinkėti, kai aš esu susijęs pagrindas su loterijom. Tai va tiek. O dabar eisim prie šventiškų bilietų. Tai kad jau įdomiau atrodytų, įsigijau 6 linksmų švenčių bilietus. Vis tiek, šventės ir panašiai, tai gal net pamatysim šventinį stebuklą, nors drįstu abejot, nežinau, kodėl toks pesimistas esu, bet tikėkime, kad pamatysim šiandien kažką gero. Taigi, bilietus dėja nepavyko gauti visus iš eilės, gavau 6, 8, 13, 1, 2 ir 21, visiškai nesusiderinę, bet turėjau per 2 kasas pirkti, tai taip jau gavos. Gerai, tai pradedam. Pirmas bilietėlis, laimingi simboliai, besmegenis, snaigė, šalikas ir šampanas. Mano simboliai. Varpas. Kepurė. Rogės. Pirštinės arba pirštinė. Ir dar viena pirštinė. Dabar jau pirštinės. Vainikas. Elnės. Eglutė. Elnės. Varveklis. Saldainis. Rogės. Nu, kol kas atrodo nesėkmingai. Varpas. Žvaigždė. Nu, dar 2. Eglutė. Ir tabūnė koks besmegenis. Deja, šitas turi smegenų. Ir mes jo neturim. Gerai. Pirmas bilietas nesėkmingas, bet dar 5 bilietai ir potencialiai mes galim laimėti 75 tūkstančius, kodėlgi ne. Gerai, bandom laimę. Laimingi simboliai, šampanas, varveklis, vainikas ir kalėdų senis. Gerai, mano simboliai, snaigė. Varpas, kepurė, besmegenis, eglutė, besmegenis, rogės, pačiūža, dar viena pačiūža. Rogės. Snaigė. Kūjinė. Eglutė. Saldainis. Saldainis. Ir elnės. Tai mums sako, kad mes nelaimėjom. Liko 4 bilietai. Nu, čia tikiuosi jau bus kažkas geresnio. Jau reikia bent 20 eurų laimėti. Bandom laimę. Palinkėkit man sėkmės ir važiuojam.
Taigi, kalėdų senis, elnės, kojinė ir pirštinė. Nu, kaip galvojat, pasiseks su šito? Man atrodo, su šito pasiseks daugiau negu 5 eurais. Taip, mūsų pirmas simbolis. Varpelis. Mums tokio nereikia. Saldainis. Dar vienas saldainis. Nu, jau pradeda nepatikti, kad kartojasi simboliai. Šampanas. Eglutė. Šalikas. Eglutė. Labai dažnai kartojasi, jau blogai. Rogės. Žvaigždė. Naudok man tą kalėdų senę. Varveklis. Vainikas. Dovana. Vainikas. Žvaigždė. O, pagaliau turim nors vieną laimėjimą. Koinė. Ir rogės. Tai vat, koinė nusitrynė ant pačio galo ir netenka jum lauk dabar viso trinimo. Tai žiūrim, kiek čia. 5 eurai. O kągi daugiau pasiūlys mum šventinis biletas. Na, bet nors laimėjom. Nors vieną turim laimėjimą. Gerai. Dar mums liko 3 biletai. Tai gal nereik nusivilti jais ir tikėtis, kad jie dar kažką gero turi. Taigi, sekančio bileto laimingi simboliai. Koinė, elnės, varveklis ir pačiūža. Mano simboliai. Norėčiau, kad visi jie būtų mano tiesiog. Vien mano simboliai. Žiūri, fainai būtų. Šalikas. Kepurė. Dar viena kepurė. Varpas. Dovana. Dar viena dovana. Kalėdų senis. Snaigė. Snaigė. Besmegenis. Šampanas. Eglutė. Kodėl prie laimingų simbolių aš neturiu eglutės? Kiekvienam bilete jinai kartojas. Aš laimingose simboliuose neturiu. Nesiseka. Šampanas. Vainikas. Vėl eglutė. Nu va, turėčiau eglutę, va, būčiau laimėjęs 60. Nu ir būtų dar dasidė, ir būtų 100. Ir vėl vainikas. Tai dar vienas šventinis biletėlis. Nelaimingas. Dar turim 2. Ir šansai tikrai nemanau, kad didelį laimėt. Nes, kaip sakiau, man su šventiniais niekada nesisekė. Tai ant šių švenčių labai tikiuosi, kad visas tas pasikeis. Tai žvaigždė, snaigė, pačiūža ir saldainis. Vėl mes neturime glūtės, o aš taip norėjau glūtės. Nu, norėjau glūtės ant bileto, namie nereikma. Taip, mano simboliai. Elnės. Va, būtų vėl glūtė, va, 75 tūkstančiai. Galėčiau daug glūčių nusipirkti ir padonau daug. Bet ne, mes neturime glūtės. Kalėdų senis. Kepurė. Koinė. Ir kodėl neturime laimingų simbolių? Rogės. Koinė. Varveklis. Besmegenis. Šalikas. Kepurė. Varveklis. Nu, dar 4 šitam. Turim pagaliau laimingą simbolį. Ačiū tau.
pirštinę, eglutę, pirštinę. Nu, įdomu kiek dabar, nes jau norėtus, kad būtų daugiau, tai tebūnė 20 eurų. Vėl 5. Tai iš esmės tiesiog su dviejais bilietais nepralošėm, su trejais visiškai pralošėm ir liko vienas. Įdomu, kaip su juo seksis. Su juo privalo pasisekti mums bent 20 eurų. Tada būsim nepralošę. Čia minimaliai, kiek mums reikia laimėti, kad nepralošti. Nu, šansai nekokie šitam bilietui. Tu visus dabar tem turi. Pasisteng būti laimingas. Vainikas, žvaigždė, dovana. Mes turime glūtę. Nu, ar ta glūtė mums atneš dovanų? Varpelis. Šampanas. Pačiūža. Snaigė. Snaigė. Kalėdų senis. Dar vienas kalėdų senis. Šalikas. Saldainis. Pirštinė. Rogės. Elnės. Čia kaip tyčia mes neturėsime glūtės, nes tai veikia loterija. Bent 5 eurus galėtų duoti ir būtų, visiek būtų blogai, bet būtų mažiau blogai. Šampanas ir paskutinis šiandieno simbolis – pirštinė. Tai reiškia, kad, kaip ir sakiau, linksmų švenčių, tie visi šventiniai bilietėliai yra nieko gero. Nu, nesakau, kad tikrai niekad nelaimėsit, gal jūsų sėkmė yra su jais geresnė, bet su mano sėkmė šventiniai bilietėliai man visiškai blogi buvo. Kalbant netgi apie tai, kokie jie blogi, aš turiu 8. Turiu praeitų ar už praeitų metų šventinį bilietėlį, su kuriuo laimėjau 4 eurus ir mane neišgrįno. Aš jį nusitrynio prie kasininkės, tik nusipirkęs ir man sako, tu išsikeitė jį. Va, tu ir šventiniai bilietėliai. Nu, tai kažkaip atgrasė nuo tų šventinių. Aišku, nedaug čia praradau, 4 eurai laimėta, negauta, tai, bet ta esmė. Aš jį dabar gulinti ir turiu ant stalo. Keurus metus. Tai va tiek. Ačiū, kad žiūrėt ir viso gero. See the horizon, turn us to thousands.